pavardės, kažkokių kitų inicialų, tiesiog Grytė. Kuriu savo būtį. Esu tapytoja portretistė, jau 20 metų iškeliavusi iš Kauno, nes gimusi Kauno senamiestyje, menininkų šeimoje, gilinuosi ir tą žmogaus požemį, ne tik tai išorinį pasaulį, portretą, bet tą vidinį sielos portretą, kas ypatingai šiuo metu man yra svarbiausia. Kaip sunku galbūt sakyti apie save ir meniškos prigimties, tiesiog ir meniškos sielos, ta maža mergaitė buvau, tiesiog jaučiu save tame nuo pat mažumės. Dėkoju labai tėvams savo, kurie iš tikrųjų neapleido mano to gebėjimo ir pastebėjo, išvelgė iš tikrųjų, kad aš neriu į tą vidinį pasaulį per piešimą. Kiekvienas etapas yra vis skirtingas, kažką tu atradęs, kažką praradęs, išgyveni susitikimą, išsiskyrimą ir tavo vidinės tos būsenos irgi keičiasi. Tai per autoportretą aš tą ir mėgstu, tą bendražmogišką, tą tokį jausmą perteikti. Liūdesį, džiaugsmą, santykį su žmogumi, moterystę, motinystę. Ir visuomet mane lydėjo visi menai, visų menų sintezė. Ir man ypatingai dabar kažkaip vis labiau ir labiau norisi iš to paveikslo išeiti ir jį atgaivinti, tartum muzikiniais garsais, judesiais, šokio elementais, poezijos dvelksmu, kvapu. Tai žodžiu, paveikslo teatras toks mane žavi, išeinantis iš ribų, nepriklausantis jokioms riboms, rėmams. Tų paveikslų nėra tiek daug. Gal galėčiau paminėti 2 tokius, kurie žymi tikrai ženkliai mano 2 periodus, tokius tikrai skirtingus. Tai Anelės rytas, močiutėlė, akla močiutėlė, iš kurios tikrai spindi šviesa. Aš ją aptikau Dzūkijos miškuose. Aš sukūriau tiesiog vyro absoliutą portretą, kuriame tiesiog tolimas, dieviškas, tačiau šaltas, bet geidžiamas ir siekiamas vyro toks siluetas. Galbūt pažymėčiau prieš 10-metį jau Vilniaus Didžiojoje galerijoje įvykusią parodą ir taip pat prieš metus rudenį pristatyta taip pat kita paroda. Tai Laiškai jums ir Gyvenimo spalvos ir atsakymai. Tos 2 didelės parodos, kurios lyg parodytų mano tokią pasikeitimą kūrybos nuo akvarelinių tokių pastelinių atspalvių iki tamsių juodų gamų. Jau turiu tokių užsakymų, kad žmonės vis tik žinodami mano stilių ir tą mano būdą, kad nemėgstu pataikauti vaizduodama žmogų, aš tikrai stengiuosi ir neišgražinti jo, bet pastiprinti, hiperbolizuoti ir atskleisti, sakysim, tos vidinius bruožus per išorę, galbūt kažką tai ir groteskiškai atlikdama. Kaip ir Frida Kahlo, meksikiečių tapytoja, nuostabioji, tikrai, kuri man tai patinka, jos paveikslai, nes tai iš tikrųjų tokie gilūs ir ryšiai tikrai neatskiriami nuo jos gyvenimo. Tai ir pasakius, kad kiekvienoje akimirkoje yra liūdesys ir džiaugsmas. Todėl visiems, jums jauniems žmonėms ir seniems ir visiems tikrai linkėčiau, tikrai neusižaiskime vien tik tai ieškodami tos laimės, nes laimė yra čia, dabar. Ir tam liūdesy, tiesiog mokėkime išbūti tam liūdesy, nes ten, kur dabar esame, ten mes esame, tą mes dabar turime, o ką turime, tai tas ir mūsų džiaugsmas, ar ne, nes galime ir nebeturėti, nebežinom, kas rytoj bus.
Tai užtat gyvenimas nuostabus.